Kągi labai ačiū už tokį iš tiesų išsamę ir pakankamai detalų variantą, kaip galėtų funkcionuoti bibliotekos, bet aš labiau gal tikėčiausi kalbėjimo dar apie biblioteką ir kitų aspektų, ne tik kaip apie knygų vietą ar vietą, kur susijęta su skaitimu. Ar biblioteka gali būti tiesiog vieta kam nors kitam skirta, susitikimams ar kokiem nors, nežinau, keistiems, nežinau, pokalbiams ar parodoms ar kažkokiam kultūriniam renginiam. Dainora, kaip jums atrodo? Na, jau šita vien mūsų diskusija rodo, kad aišku, biblioteka ir jos istorinė eiga yra ir tai, ką mes šiandieną turime, yra labai skirtingos sąvokos ir skirtingi konceptai. Aš dabar pagalvoju, sakykime, apie pirmasias Lietuvos bibliotekas. Sakykime, Abraomas Kulvietis 1540 metais turėjo pirmąją bajoro biblioteką, žmogaus biblioteką, joje buvo apie 80 knygų. Tai buvo didžiulė biblioteka, nes Lietuvoje knygos dar nebuvo spausdinamos tuo metu. Aišku, visos knygos buvo surinktos iš pirmųjų spaustuvių Italijoje, Nyderlanduose ir kitose šalyse. Tai aišku, jam šita biblioteka nėra vieta, ar ne? Tai biblioteka, kuri pradeda kauptis, kurią tu vežiuojasi su savim po jo mirties, kažkas ją parvežė atgal ir padėjo jo gimtinę. Man ir mūsų kartai ir visiems kitiems žmonėms, aišku, jau biblioteka yra susijusi konkrečiai su vieta ir su erdve. Ir aš niekaip nenorėčiau prarasti šitos tokios bibliotekos ir pereiti į skaitmeninę biblioteką, nes esu užaugusi tiesiog vaikystę, visą praleidau vaikščiodama į biblioteką nuo namų Šilutės rajone iki bibliotekos 3 kilometrus ir visą vaikystę taip pravaikščiojau į tą biblioteką ir tai man buvo pagrindinė vieta, į kurią ėjau visą laiką. O dabar, kai pagalvoju, tai jeigu labai daug man tenka važinėtis, kadangi dirbu su 16 amžiaus tekstais ir ieškoti knygų po įvairias pasaulio bibliotekas, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės knygų ir jų tekstų įvairių. Ir kadangi apvažinėjusi su daug įvairių šalių ir įmačiusi labai platų spektrą bibliotekų, esu tikriausiai, nežinau, gal kas nors matė jų ir daugiau, bet aš kiekvienoje šalyje pirmą dalyką, ką susirandu, tai susirandu biblioteką. Ir tikriausiai nėra šalies, kurioje nebuvau ir bibliotekoje kartu. Žodžiu, visos šalys yra pažintos per bibliotekinį aspektą. Tai man šitas aspektas ėjimo į biblioteką ir buvimo joje irgi yra labai svarbus. Kitaip tariant, erdvinis tas bibliotekos gyvenimas bibliotekoje yra be galo įdomus. Kita vertus, bibliotekoje, kaip jūs klausėte, aišku, yra ne vien studijos ir knygų skaitimas, nors aš ten, galima sakyti, ir gyvenau, ir taip pat ir disertacijas rašiau ir taip toliau, bet ne dėl to, kad išeiti iš namų, bet dėl to, kad tiesiog reikėjo įvairios labai medžiagos. Bet bibliotekose vyksta labai įdomus gyvenimas. Šiaip bibliotekose labai ilgai būnant nori rašyti romaną apie bibliotekų veikėjus, kokie jie yra viduje ir apie kai kurios bibliotekininkus. Ir tų bibliotekų, kokių esu mačiusi, labai paslaptingų įvairių, pavyzdžiui, Italijoje yra keisčiausių tipų bibliotekų su keistais labai bibliotekininkais ir dar keistesniais iš tikrųjų personažais studijuojančiais tose bibliotekose. Tai ir labai paslaptingų bibliotekų su požymiais, kur pereiti vieną požymį reikia ir patekti į antrą ar trečią aukštą, kad kažkokią knygą vieną ar kitą rasti. Žodžiu, labai įvairių struktūrų, įvairių gyvenimo būdų juose ir manau, kad aišku, Sartras neišnaudojo visų galimybių rašydamas savo romaną ir panaudodamas romane savo bibliotekininko personažą, nes čia tikrai yra labai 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 įdomi tema. Dėl to bibliotekos tokios išnykusios, kur išnyktų kaip erdvė, tikrai neįsivaizduoju ir tai manau, kad ji tikrai tiesiog niekada neišnyksta. Yra toks jau mūsų galbūt faktiškai jau tokio 20-ojo amžiaus gyvenimo atradimas, nes ankstesnės bibliotekos jos vis tiek buvo tokios privačios, daugiau kilnojamosios, keliaujančios, štai bajoraitis, koks Šilutė įkuria
skrajojantį knygyną ar skrajojančią biblioteką 1905 metais, nes nėra vienos erdvės, tai yra tik skolinimasis knygų, kuris vyksta vienų tarp kitų. Tai dėl to, aišku, ta erdvė, jinai gali būti labai, labai plačiai panaudojama. Tai jokių būdų nėra viena erdvė vien akademiniams studijams ar knygų pažinimui. Tai be jokios abejonės yra iš viso dabar jau žmogiškojo bendravimo erdvė, o meno kūriniai, kiek jie gali būti bibliotekose, tai aš manau, kad tai taip, tai yra tam tikra papildoma priemonė, bet jeigu biblioteka yra įdomi, ypač labai mėgstu specializuotas bibliotekas, jeigu jos kolekcija yra tikrai gerai surinkta, tai bibliotekai tikrai nieko netrūksta, joje labai gerai jaučiasi visi tie, kurie mėgsta ten ateiti. Kaip užbėgo šiek tiek į priekį, nes aš kaip tik ir norėjau klausti, gal kas turi kokį iš tiesų savo idealios bibliotekos modelį, kurio norėtų pasidalinti su mumis, jau kaip ir supratau Ernestas labiau apie skaitmeninį ir pasiekiamą iš bet kuri biblioteka kalba. Jums... Aš kalbu, kad tai yra ne tik skaitmeninė, skaitmeninė yra kaip funkcija, o biblioteka kaip pastatas, ji atlieka kitas funkcijas ir atliks ateityje. Tikiuosi. Bet gal kas turi kokių nors irgi keistų įsivaizdavimų, kokia galėtų būti ideali jam biblioteka? Aš, kaip pasakyti, čia visi šneka apie Vilnių, apie Vilnių, apie Vilnių, ir atrodo, kad tik Vilniuje bibliotekos yra, ar ne? Tai visai bet apie Šilutę, kad būtent tie jau ten 3 km. Aš turiu pavyzdį iš Šiaulių bibliotekos, tai Šiaulių Povilo Višinskio biblioteka, kurioje dabar nuo gruodžio 1 dienos ir dirbu. O kai dirbau žurnalistu ir daug rašiau, prieš 4 ar 5 metus aš nuėjau į biblioteką ir sutikau direktorių Rūtą Žigulytę. Ir juos paklausiau, kaip jie įsivaizduoja, kokia turėtų būti biblioteka. Na ir man pasakė, taip, aš norėčiau, kad bibliotekoje žmonės skirtų pasimatymus. Tada man pasirodė utopija, sakau, na, truputėlį menininkė turbūt, na, įsivaizduoja truputėlį, kad tai bibliotekoje kažkas tai gali būti. Na, ką galvojat, ir aš dirbau už laikraštyje, mačiau, kaip ta biblioteka keičiasi. Na ir kai 3 metai ir daugiau vyksta remontai, kai graštai, kai dulkės ir kai žmonės neišsilaksto, o ateina vien dėl to, kad bibliotekininkai juos pritraukia, todėl, kad vyksta festivaliai literatūriniai, kai atvažiuoja na, profesionalus rašytojai iš Lietuvos rašytojų sąjungos, nesvarbu, kurie gyventų Vilniuje, Telšiuose ar Panevėžyje, kai už mėnesio nepilna bus atidaryta bibliotekoje dailės galerija, taip pat, kai turi žmogus Karbauskis pinigų ir nežino, kur juos dėti, ir perperka teatrą ir įkuria Naisių vasaros teatrą, ir biblioteka paima tą Naisių vasaros teatrą į savo patalpas, ir kai dar ateina kitas žmogus, kuris gyvenime nėra buvęs bibliotekoje ir ateina pažiūrėti Naisių vasaros teatro, galvoja, kad ten vis dėlto bus Naisių vasaros serialas. Tai irgi bibliotekos yra, man atrodo, nuopilnas. Ir tarkime, Šiaulių Višinskio Povilos biblioteka ir tampa tokia biblioteka kaip kultūros centru, kaip namais. Ir aš manau, kad didžiosios bibliotekos miestuose, tame ir Vilniuje, galėtų būti tais kultūros centrais. Šiek tiek ir Dainora užsiminė, kad apie personažus bibliotekose, biblioteka kaip personažą. Dažniausiai bibliotekos tai tampa tokių gerų fonų, kai reikia fotografuotis ir filmuotis kokiam nors išmintingiem pokalbėm, bet tada atrodo protingesnis, kai už nugaros yra knygų lentyna arba šis matosi, kad yra skaitykla. Bet pačios bibliotekos labai retai tampa dėmesio objektu ir apie jas iš tiesų mažai rašoma ir apie pačias bibliotekas tuo labiau joje dirbančių žmonės. Gal rašantys žmonės gali atsakyti, kodėl taip yra? Aš kreipiuosi ir Kęstą, ir Ernestą. Kodėl neparašote esi apie bibliotekas? Tiesą sakant, turiu pasakyti, kad vieną radau tokią, tai Nerijaus. Užtat klausiu dabar jūsų, prašom pasiaiškinti, kodėl nerašote apie bibliotekas. Aš nelabai galiu rašyti, nes kaip greit paaiškės, visi čia sėdintis esu irgi, tai yra buvau bibliotekininku. Mano pirmasis įrašas darbo knygutėje, tuo metu dar darbo knygutėje, ne sodros, buvo bibliotekininkas, aš dirbau universiteto biblioteko, Vilniaus universiteto biblioteko grafikos kabinete. Ir faktiškai aš dirbau tik metus tame grafikos kabinete, bet per tuos metus aš gavau tiek įvairiausių patirčių, kad jas ir naudoju savo tekstuose, taip kad netiesiogiai aš apie biblioteką rašau dažnai.
Aš tai nežinau ir nepažadu rašyti. Šiaip iš tikrųjų apie kiekvieną biblioteką, man atrodo, galima parašyti atskirą visiškai apysaką. Ir iš paprasčiausių tokių dalykų, štai žmonės, buvau nesenai labai egzotiškoje šalyje bibliotekoje, Minske, pavyzdžiui, Baltarusijos bibliotekoje, ar ne? Nežinau, kiek yra žmonių matę tą Baltarusijos pasididžiavimą dabar jų naująją biblioteką. Tai ten teko išklausyti dviejų profesorių barnį, kuris truko maždaug 2 valandas, kadangi mes buvom tik 3 skaitytojai bibliotekoje, ar ne, nes vienas jų atidarydavo langą visą laiką, o kitas uždarydavo. Ir jų didžiulis ginčas apie kultūros skirtumus įsivystė dėl to, kas nori gyventi atvirose patalpose, o kas uždarose. Ir kadangi aš buvau užsienietė vienintelių, kuri klausiausi jų barnio, tai turėjau tiesiog išspręsti jų kultūrinį ginčą. Tai vieną, žodžiu, bibliotekas pusę dienos darbo mano praėjo tokiu, taip, bet daug tokių prisiminimų. Kiekviena biblioteka iš tiesų yra nepaprastai palieka labai ryškų, mano supratimu, antspaudą žmogaus gyvenime. Kiekvienoje aplankyta biblioteka, aš, pavyzdžiui, kaip Ernestas Parulskis ten dirbo, tai aš prisimenu, tiesą sakant, nes aš studijavau Vilniaus universitete. Dabar, kai jis pasakė, tai aš prisiminiau, atgaminau, kad jisai ten yra dirbęs metus, ar ne, šitoje bibliotekoje. Tai iš tikrųjų biblioteka yra, manau, tikrai, čia yra geras klausimas kūrėjams, rašytojams, neišnaudota ta tokia erdvė, apie kurią galima sukurti daug, daug įvairių istorijų. Ir kiekviena net ir kaimo ar rajono biblioteka irgi turi, man atrodo, labai ryškų veidą, kiek aš juos mačius, rajono bibliotekos su mažiau mačiusi, bet tikriausiai ten vietiniai žmonės, kurie ten vaikšto, jis tikrai turėtų ką papasakoti apie jas.